milžiniškos koncentracijos reikia. Aš vis tiek šią sekundę esu tos nuomonės, kad šūdas gausis ir šitas dalykas yra ne man. Niekas nepasidaro per 1 valandą, reikia įdėti daug darbo. Tokia trasa, ne veltui ją vadina Green Hell. Pradedame antrąjį raundą, kada mūsų OBS simuliatorių bazėje dalyviai turės galimybę simuliatorių pagalba pagaliau susipažinti su Nürburgringo Nordschleife trasa. Kartu su komanda treniruosime dalyvius iki to taško, kol pamatysime, kad jie yra pasiruošę realiai Nürburgringo Nordschleife trasai važiuoti su realiais Porsche GT3 automobiliais. Dalyviai susirinko čia, pirmą kartą susipažinti su Nürburgringo Nordschleife trasa, su visais 170 posūkių, suprast, kodėl šita trasa yra vadinama žaliuoju pragaru ir pajaust, kas tai yra OBS simuliatorius. Labai geras challenge'as, išbandyti save tokioj būtent trasoje. Žinai, kaip atėjau pasilinksmint, o žiūriu, kad čia labai real deal, labai rimta viskas yra. Bėgiai nusimės. Yes. Milžiniškos koncentracijos reikia, arba tau turi tiksliai diktuoti kažkas tai pažingsniui, ką tu turi daryti. Kitaip, į sieną, į kraštą, iš trasos. Dalyviai privalo įveikti kaip minimum 20 valandų simuliatoriuje, kad išmoktų trasą, suprastų, kurią pusę sukti, kaip valdyti automobilį skirtingose situacijose ir tik tada jau turės tą bazinį suvokimą, su kuriuo bus galima važiuoti realiai lenktynių trasą. Kaip tik yra įdomus iššūkis ir aš vis tiek šią sekundę esu tos nuomonės, kad šūdas gausis ir šitas dalykas yra ne man, bet tai nereiškia, kad aš nesitreniruosiu ir tai nereiškia, kad man nepatinka šita visa patirtis. Aš manau, kad jiem yra be galo įdomu. Jeigu nors kiek įdomu yra vairuoti, tai visas šitas reikalas tikrai bus įdomu ir ypač realiai, kai pravažiuos. Varom, pažiūrėsim, kaip telpa į 7 minutės dabar. Jo, dabar pažiūrėkit kaip. Čia laikytis kuo kairiau, jau švelniai stabdome, trečių bėgių, pasileidžiam čia kuo plačiau. Bišklėčiau pasako, aš užsirašinėjau. Nürburgringe tai apie 100 valandų. Realiai pirmą ratą pavyko pravažiuoti tik po kokių 20. Pirmą švarų, be klaidų. Ir tai laikas tai tikrai ne pats geriausias. Ir po 100 valandų atsiranda tų klaidų, kur gali realybėj, pavyzdžiui, pasibaigti, brangiai. Tai tokia trasa, ne veltui ją vadina Green Hell. Ir stabdai iki antro. Krisk čia į vidų. Atrodo, kad tu neįvažiuoji greitai tą posūkį, bet įvažiavęs supranti, kad buvo per daug gazo ir tu jau tiesiog pravažinėjai tą posūkį tiesiai. Ir neįmanoma sustabdyti jau viską. Palyginus su praeitų ratu, apie 15 sekundžių jau greičiau buvo. Silpnai? 15 sekundžių daug. Daug, ne? Daug. Galbūt ir jūs norite išmėginti OBS simuliatorius. Mūsų jaukioje bazėje Vilniuje visas savo šventes galite organizuoti lenktynių formatu, organizuoti komandos formavimo renginius, važiuoti vienas, važiuoti su draugais, o mūsų profesionalai lenktynininkai treneriai pasirūpins jūsų gerų laikų. Daugiau informacijos ieškokite mūsų video aprašyme ir važiuojame toliau. Bando skubėti kiekvieną posūkį, bando žiauriai greitai važiuoti, labai vėlai stabdytis, kadangi simuliatoriui nėra baimės, kad jie sudaužys automobilį. Aišku, čia jie atvažiuoja jau daug didesnių greičių, nes aišku, trasa yra daug didesnė, daug ilgesnės tiesiosios, tai dažniausiai čia jie atsiduria bortuose, Šiaulių autodrome tiesiog jie atsidurdavo ne trajektorijai. Tai čia gal tokia aštresnė pamoka, kodėl negalima skubėti važiuojant su lenktyniniu automobiliu trasą. Nemeluosiu tikrai, kai čia jau didelį lūkesčių savo nekėliau, galvoju, ateinam čia šiek tiek praleidę tokį fun momentėlį paturėti, galvoju ir tiestom. Bet žinai ką, manyje tas iššūkį kažkokį tai iškėlė dabar ir aš labai noriu prieš save nepasišiukšlinti. Norėčiau, kad tikrai į trasą jau važiuočiau, žinodamas, ką darau. Kai tu važiuoji į simuliatorių, jaučiasi tas vėjukas per ausinės ir bandai įsivaizduoti, kaip būtų realybėje. Ir pasižiūri tą greitį 200, okei, gal tiesiog tikrai 200 išvažiuosi, nėra gal taip baisu. Ant simuliatorius realybėje pažiūrėsim, kaip bus, bet iš tikrųjų, kai prasideda jau toks posūkis, kur lyg ir tiesioji, bet ir ne. Tai va ten, kai reikia ant tų bumpo užšokti ant 200, tada aš suprantu, kad realybė aš nemanau, kad darysiu. Tai nes didelė rizika ir ten bet kas gali pasitaikyti po keliu ir tu gali tiesiog susisukti, apsisukti ir išskristi. Varyt kuo daugiau valandų ir niekas nepasidaro per 1 valandą. Reikia įdėti daug darbo. Rolandas puikiai žino. 10 metų, pirmieji 10 metų sunkiausi.